Amžėjimas yra labai individualus dalykas, ar ne? Tai be abejo yra genetika. Jūs turbūt visos girdėjote dabar apie epigenetiką. Epigenetika tai yra genetika, kad davė tėtis ir mama, ar ne? O toliau priklauso vėlgi, kiek metų nugyvenom, kaip mes nugyvenom. Epigenetika yra apie tai, ką valgau, kaip miegu, ką galvoju, ką jaučiu, kiek sportuoju, kiek pyragaičių suvalgau ir kiek surūkau, ar ne? Tai jeigu genetikos mes kaip dievulis davė ir tėvelis su mamyte, tai dabar su, reiškias, epigenetika mes galim valdyti, ar ne? Tai ir kuo daugiau turim žinių, kuo turime valios ir kažkokios disciplinos, nes turėti gražią odą reikia būti disciplinuotam žmogui, ar ne? Nes moteriai ir vyrui išsimiegojimas turi įtakos, vandens kiekis turi įtakos. Na, kaip mano mokytojas sakydavo, jeigu jinai rūko ir nesisaugo, reiškia saulėje, pastatei nuo kėdės ir išmetei pro duris. Tai čia buvo toks griežtas suvokimas, kad moters grožiui, odai labai, tas svarbu. Ir gijimui, ir plastikos chirurgam irgi gijimas po rimtų operacijų irgi priklauso. Taigi mes turim visose odos struktūrose pokyčius, tai yra ir dermos pokyčiai, jie turbūt labiausiai duoda suglebimą, sukrėtimą, nes ta visa gelinė masė, jinai pradeda bliūkšti, ar ne? Jeigu yra struktūriniai pokyčiai, tai ne tik raiščiai, bet ir kaulinės struktūros, ir riebalinių audinių paneliai, ir kaktoje, ir veide pradeda viskas smukti, ar ne? Oda nebeturi ant ko laikytis. Na ir paviršiniai pokyčiai, tai mes ką turime? Ir odos paviršių, ir neligumus, ir poras, ir pigmentaciją, ir pačią tekstūrą, ar ne, kaip ta oda atrodo. Taigi ir vėlgi, kiekvienas tuo greitkeliu važiuojam labai skirtingai. Ir labai priklauso nuo mūsų, ar ne? Bet tikrasis grožis per paskutinį 10 metų tikrai pasikeitė, kad mes ne vien tik kad putlumas, nes visada grožio etalonas, vat, 16, 20, 25 metų merginos, tipo putlios lūpos, putlūs skruostukai, visa proporcija ar nelaikosi, bet iš tiesų tai nėra vien tik tauris ir ne vien tik raukšlių nebuvimas ir vėlgi mes nekalbam apie odą tik kaip apie paviršių. Kadangi oda yra labai kompleksinis organas ir didžiulis organas, kitų specialybių gydytojai, mes dar praeitą savaitę irgi turėjom diskusiją tarp ne dermatologų, sako, ką jūs čia įsigalvojat, kokia čia oda jūsų organas. Tiesiog oda. Sako, nieko čia ypatingo. Bet mes ją matom kaip labai sudėtingą, kompleksinę savo smegenis turinti organą atskirą, ar ne? Nes jisai 2 kvadratiniai metrai, tai nėra mažai, tai jisai vienas didžiausių organų ir jis atlieka labai daug funkcijų. Tai kokios yra dabar paskutinės tendencijos, jeigu jūs irgi, kadangi esate grožio srity ir tas visiems aktualu tiek jum, tiek jūsų klientėm, tai yra svarbu tai, kad jeigu mes prieš 20 metų, kai prasidėjo botulino era, kai prasidėjo filerių era, ne, dauguma specialistų nei žinojo, kaip tą daryti, nei žinojo, kiek reikia daryti ir su kokiais produktais geriau. Pradžioje Lietuvoje irgi daug kas mokėsi ant savęs ir savo klaidų, ar ne, ir buvo labai didžiulis, sakykime, perteklius tų filerių, perteklius, sakykime, dozių botulino. Tai dabar viskas pereina nuo tūrio, nuo pūtimo į eina odos kokybė. Ir didžiausias dėmesys, nesvarbu kaip atrodo kontūrai, forma, jeigu nėra odos kokybės, jeigu jinai nėra švytinti, atrodanti sveika, vis tik bendras vaizdas blogas. Taip, tai odos barjeras, odos vaizdas yra labai svarbu. Ir ką aišku, mes turime didžiulę, gal sakyčiau, ir bėdą, ir tokią tendenciją, čia tik toko įtaka, kad yra labai jaunėta populiacija. Gal pokytis yra atsiradęs skirtingas tai, kad moteris nori pradėti rūpintis anksčiau. Ir jau ne 20-25 metų merginos ateina dėl aknės, ateina dėl egzemos, sako, o beje, ką aš, profesorė, turėčiau daryti, kad aš nenoriu susent, aš noriu atrodyti gražiai, aš noriu sulėtinti senėjimą, kokios mano instrukcijos, ką aš turėčiau daryti, kur eiti, kokias procedūras daryti. Ir tai irgi, okei, jau jinai 22 jau planuoja apie procedūrų visą paketą 10 metų į priekį. Na, tai yra jau kitoks požiūris, ar ne? Nes
Mes kaip užaugę, atsikėlei, prastai atrodai, gerai skambinu, jau kažką reikia daryt. Kaip mano draugė sakė, atsikėliau, botulino nėra, reiškias jau turiu rašytis. Tai nėra tokio pripuolamas, jisai buvo daugiau grožio puoselėjimas. Na ir aišku, dabar regeneracinė medicina, jinai išvis būdinga, kad peptidų era dabar visi ko tik nori, į vidų leidžiasi, geria, valgo, tai vienokios dietos, tai kitokios, tai tam, kad regeneruotų organizmas iš vidaus. Ir tai labai svarbu, todėl kad ir baltymų kiekis, ir riebalų kiekis, kiek mes naudojame, vitaminai, mikroelementai, irgi reikia saikingai, nes čia mes irgi labai persistengiam, ar ne? Aš iš tikrųjų man truputį baisu, kai dabar žmonės dirba labai intensyviai, bet ką jie daro, jie egzistuoja ant šotų, ant infuzijų, ant tokių injekcijų, sakykim, kur palaiko jų labai ekstremalias gyvybines funkcijas, bet iš tikrųjų tai mes tuos resursus labai išnaudojam. Tai irgi reikia jausti tą balansą. Na ir aišku, viskas nuo degančios bulvės principo pereina prie ilgalaikės strategijos, ar ne? Ir jūsų darbe, ir mūsų darbe labai svarbu planuoti. Tai esmė dabar labai daug kalbama įvairiuose kongresuose, kad atkurti odos biologiją, nes su mūsų vartotojišku įpročiu mes tiesiog ją nuvarginam dar labai. Tai čia nežinau, kiek jūs susiduriat, bet ką mes matome, kad persistengiama irgi su odos priežiūra. Tai, kad tu eisi pas kosmetologą kiekvieną dieną, oda nebus gražesnė. Ta žinom, ar ne? Yra tam tikras ritmas. Tai, kad jin darys man lazerį kas savaitę, jinai nebus gražesnė. Aš padarau lazerį, aš turiu laukti mėnesį. Turi būti kolageno gamyba, turi būti kažkoks ritmas, aš kažko noriu iš tos procedūros, ar ne? Ir turiu turėti kantrybės, kad jinai suveiktų. Ir kas dar labai svarbu, aišku, keičiasi nauja mada, kad visada turbūt ir jūs girdite, bet mes ypatingai, kad, sako, labai prašau, atrodyčiau graži, atrodyčiau sveika, atrodyčiau natūrali, neskaudėtų, mėlynių neliktų po procedūros, žodžiu, daug pageidavimų, bet tai aišku yra, kad atlikti procedūrą, išlaikyti žmogaus proporcijas, išlaikyti žmogaus natūralius bruožus irgi yra menas, todėl kad 1 milimetras, 1 centimetras ir veido bruožus gali pakeisti su įvairiom procedūrom. Tai už tai tas labai svarbu. Aišku, mes turim dabar tendenciją, kai 8 metų mergaitės nori pakių kaukių. Tai Vilniuje tai yra tragedija, jau nekalbu make-upo seto, bet pakių kaukės, jos daro pilingus, jos purškiasi tonikus, siaubas. Tai mamos atveda tas 8-9 metų mergaitės, kurios jau visą ritualą geriau jos išmano negu dauguma iš mūsų. Tai dabar grįžtant prie to biologinio organo, kas yra labai svarbu. Barjeras, tai kaip jisai atliekamas, visų pirma atstatomas arba prižiūrimas, tai visų pirma, aišku, tai yra kaip namie, nuprausiamas visos dienos nešvarumai, ar ne? Tai vienas dalykas, pati oda išskiria ir riebalų, ir įvairių medžiagų, ir prakaito, kitas dalykas yra daug dulkių, daug net ir didžiuosiuose miestuose sunkiųjų metalų. Ir jeigu yra ofisai, kur dabar dangoraižiuose, tai irgi oras labai sausas, paviršius išsausėja, irgi ten yra epitelio nusilupančio, tai labai svarbu, kad tas barjeras būtų teisingai prižiūrimas. Ir tiek namie, tiek procedūrų pagalba. Imuninė sistema, tai oda atsakinga, odoje yra tam tikros ląstelės, kurios skubiai sureaguoja, ar ne, į bet kokius išorinius faktorius, cheminės medžiagas, alergenus, bet noriu pasakyti, kad oda reaguoja ir emocijas, ar ne, tai irgi jinai gali uždegimu sureaguoti į mūsų mintis ir jausmus. Tai vėlgi yra dėja, negali kiek nori galvot ir ką nori galvot ir ilgai, ypač negatyviai. Tai kaip sakau, taisyklė 15 minučių, pablioviai, pažliumbiai, patrepsėjai, gali lėkštės padaužyti, jeigu negaila, bet grįžti į save, nes niekam to nereikia, nes kitaip organizmas meta į sistemą daug toksinų, daug stimuliantų ir tada prasideda, ypač jeigu tai dienos bėgi ir vienos ir kitos ir pastoviai, tai atliekama, tada užsiveda uždegimo mechanizmas ir ne iš
kažkur atsiranda ligos, bet grynai iš mūsų jaudulio, išgyvenimo, reakcijos į tai, kas vyksta. Mikrobioma, jinai labai svarbi, todėl kad kiekvienas tarpupirštis, kiekviena raukšlė, kiekviena zona kūne turi kitą chebrą, kaip sakau. Mikrobioma visai kitokia. Ir žarnyne jinai pati didžiausia ir svarbiausia yra žarnynas mūsų. Jeigu nežinojo, tai tikrai žarnynas yra pagrindinis imuninis organas. Nuo čia smegenys, čia baimės, čia reakcijos, čia mūsų reakcijos visos, ar ne? Tai labai svarbu, ką mes jaučiame, tai pirmiausia tas ir nei šiaip sau yra posakis gut feeling. Todėl, kad tu jauti žarnom, jos iškart sureaguoja. Tau dar nedašyla, oda gali jau parausti, sureaguoti, jau spuogas atsirasti, net ir po valandos ir delnuose, ir veide kartais buvo, kad pyragėlių privalgyk, žiūrėk, jau į antrą dienos pusę saldumynų tikrai kažkas pradeda niežėti, lysti ir taip toliau. Delnuose, jeigu stresas, per valandą gali išlysti, visi delnai būti nuberti. Tai kaip ir atrodo čia stebuklai, bet realiai koks unikalus organizmas, kaip jis reguliuojasi, kiek jis siunčia simptomų. Tai irgi mikrobioma, jeigu mes strese, jeigu mes pavargę, išsekę, numiršta pusė ten tos bakterijų, grybelių, pirmonių ir visokių kitų, kurie turi gyventi, kad palaikytų mūsų organizmą, virškinimą ir sakykime, kitas funkcijas. Ir beje, nėra nei vienos sterilios vietos, kad jų nebūtų. Tai buvo didžiulis nusivylimas, kad ir akiuobaliai, ir sąnarių kapsulė yra visko pilna, tai mes nesam absoliučiai sterilūs. Uždegimo reguliacija, vėlgi čia didžiulę rolę atlieka pats šeimininkas. Ir tiek mityba, tiek nervų sistema yra labai svarbu, ar mes paleidžiam uždegimą ar ne. Už tai, dėl ko aš tą sakau, man tas pasidarė labai svarbu seniai, todėl kad aš galiu labai gerai išmanyti mechanizmą ligos, aš galiu išmanyti labai gerai savo produktus, aš galiu labai gerai žinot vaistus, viską suskirto tobulai, kaip negyja, taip negyja. Ir ką jis sako, tai nesako, kad aš ten nemiegoju, aš ten litrą vyno išgeriau ir geriu, aš ten rūkau, arba ten, sakykime, išvis čipsais ir picomis maitinuos, kaltas vis tiek gydytos, negyja. Ką jūs beskiriat, negyja. Tai dauguma pradedančiųjų gydytojų visada jaučiasi kaltę, kad kažko jie nežino, nes tu pradedi nuo savęs. Tai lygiai taip pat tikiu, kad jūs irgi turite daug klientų, kurie, ką jūs bedarot, jie ateina vis tiek nepatenkinti, buvo gerai, bet trumpai. Ar ne? Nėra to efekto. Bet jisai ir negali būti, nes yra patys žmonės, labai jų gyvenimo būdas, jų elgesys, jie nejaučia, kaip jie gyvena, tas labai svarbu. Vandens balansas, žinom, kad mes labai gerą, kažkas pasakė vieną apibūdinimą, kas yra žmogus. Agurkas su vienu, reiškia, stulpeliu smegenų linijos. Ta prasme, kad mes esame iš esmės vanduo, 70–80% sudaro vanduo, tai labai svarbu, kad tos ląstelės ne tik turėtų, kad neužsistovėtų tas vanduo, bet jis cirkuliuotų. Kad jis cirkuliuotų, mes turim jo pakankamai gerti ir kad būtų apykaita ir limfodrenažas. Limfodrenažas veidui, limfodrenažas kūnui, ar ne, per judesį, per procedūras ir taip toliau. Ir ląstelių komunikacija, tai nespėjai pagalvoti, jau kraujyje kita biochemija. Tai tą reikia žinoti, kad mes tiesiog turime stebuklingą poveikį organizmui ir jisai momentiškai keičiasi biochemija. Jeigu aš galėčiau įdėti į kraujo, įstatyti daviklį ir keisti temas, tai provokuoti, tai linksminti, tai liūdinti, tai jūsų biochemija pastoviai va taip ir keistusi kaip linksmiai karneliai. Ką aš noriu pasakyti, tai gyvas organas, kuris labai gyvai ir momentiškai reaguoja. Ir už tai viską, ką mes darom, turi esmę, turi prasmę, bet labai svarbu edukacija mūsų klientų, kad ką jie daro namie, kaip jie gyvena. Dabar kokios tos estetinės procedūros,
apie barjerą ir procedūras, ką jūs darot, nu, tai turbūt man tikrai ne kažkaip nusprendžiau, kad man nėra ką kalbėt, nes jūs tikrai žinot, mes renkamės pagal odos tipo, mes turime jautrias odas Lietuvoj, sausas odas ir turim mišrias riebias odas, ar ne? Tai yra kaip ir toks. Ir paskiau, sakykime, su amžiumi arba tam tikrais periodais hormoniniais mes turim dar didžiulę bėdą pigmentaciją. Taip, ir taip toliau, kurią labai labai sunku tiek jum, tiek mum ją sugydyti. Dabar estetinės procedūros, grubiai injekcinės grožio procedūros, tai aišku yra veikiančios reiškias raumenų atpalaidavimą, tūrį koreguojančios ir stimuliuojančios. Tačiau visos tos injekcijos netkuria odos barjero ir nesumažina tiek uždegimo. Kas mum labai svarbu, kad aš tikrai paskutiniais metais matome, kad atvyksta labai labai lietuviai yra perfekcionistai ir jie nori viską daryti tobulai, tai reiškia, gink dieve, kad padaryt pagal planą, režimą ir jos eina ir eina. Ir dažnai, pavyzdžiui, pamatau pacientus, pavyzdžiui, dermabrazija arba mikrodatinė mezopeno procedūra daroma kas savaitę ar dvi, intensyviai, agresyviai. Ir, pavyzdžiui, aš tą žmogų mačiau anksčiau, jo odą, kur buvo stangri, nuo tų perteklinių procedūrų, kas darosi, žiaurus suglebimas. Poros dar labiau išsižioja. Ir vietoj to, kad mes gautumėm geresnį rezultatą, tai gaunasi blogiau. Ir čia aš galvoju ir sakau, kodėl tu taip darai? Tai man taip sakė, sakau, bet negi tu nematai, kad vietoj to drimba. Aš nežinau, ar jūs esat mačiusios, bet turiu nemažai pacienčių, kurios labai mėgsta agresyvų veido masažą. Jūs ir kai jis labai agresyvus, nežinau, atsiranda laisvumas odos labai stiprus. Tai yra daug tokių. Arba, sakykim, dabar taip madinga mikrodatinė RF, irgi kaip per dažnai dabar daro labai anksti, kas darosi, jeigu ne ten, ne tuo tikslu, su riebaliukai visi suvirinami. Reiškia, sukrenta oda. Vietoj to, kad jin taptų stangresnė, jinai sukrenta. Tai žodžiu, reikia labai atkreipti dėmesį ir turėti planą, ar ne? Nes labai svarbu, kai aš matau pacientą, aš visada galvoju, ką aš su ja darysiu po 10 metų. Nes jeigu aš prisiliečiau prie moters vyro veido, aš dedu parašą. Tai mano parašas, tai mano reputacija ir aš noriu, nu, kai pamatysiu gatvėje, kad nereiktų bėgti į kitą pusę ar neslėptis, nes gėda už savo darbą. Tai tas labai svarbu, kad labai reikalinga sistema ir mes ir mokom savo gydytojus ir turbūt ir jum labai svarbu, kad kompleksiškumas ir ką aš su tavo oda darysiu šiandien, po mėnesių, po metų. Koks mano planas yra, ar ne? Tai tas labai svarbu. Mes, aišku, medicininės procedūros keičia struktūrą. Kai yra liga, tai mes turim vaistus skirt. Kai reikia, visai nėra, sakykime, dabar svorio netekimai, stresai, nelaimės, ligos. Na, veidas sukrenta per mėnesį, per 2 savaites, ar ne? Ir ten yra bėda. Be į rimtų intervencijų tu tiesiog bendro vaizdo negali atkurti. Kur mum labai svarbu ir ką mes labai norime, kad ta odos barjeras atstatymas irgi jisai neatsistato per vieną procedūrą, ar ne? Reikia tęstinio, reikia plius niekas geriau nei jūs nesustato priežiūros namie produktais, pažįstant odą. Tas irgi labai svarbu, nes dermatologai dažnai neturi tam laiko ir dėja pasakysiu ir žinių. Ar ne? Nes įsigilinti į produktus, jų kombinacijas yra labai svarbu, jausti odą, pažinti odą ir pasiūlyti geriausią žmogui tą planą, nes namų priežiūra labai svarbi. Ir be abejo reikia laiko, kad atlikti ne vieną procedūrą. Tai kosmetologas mum nėra papildoma paslauga, tai yra būtinai darbo dalis ir labai svarbi, nes vienas dalykas pastoviam priežiūrai, pastoviam atstatymui barjero ir analizei ir, sakykim, gydymo palaikymui, tai yra labai labai svarbu, nes jeigu gerai prižiūrėtas barjeras, man praktiškai aš nieko neturėčiau pradėti be veido paruošimo.
net botulino, nei lazerio, nei biostimuliantų, jeigu nėra paruoštas veidas teisingai. Taip turėtų būti ir net neturėčiau prisiliest. Kartais žmonės taupo, kartais moterys neskiria tam laiko ir neparuošia odos, ar ne? Aišku, rezultatas prastesnis. Nes, kaip sakau, visuma vis tiek labai svarbu, kaip ta oda atrodo. Jeigu jinai nėra sveika, jeigu yra ir raudona, ir šerpetota, sakykim, pigmentuota ir tokia nelygi spalva, nu, negražiai atrodys. Tu pūsk kaip nori, tempk kaip nori, nu, negražu vis tiek yra, bendras vaizdas negražu. Ir randai, nes ir randų gydyme jūs labai daug galit prisidėti su mikroadatinėm procedūrom ir taip toliau. Tai dabar kas buvo turbūt svarbu, aš esu gavusi ne vieną klausimą, tai nes dažnai ir pacientai klausia, tiek ir jaunų gydytojų, tiek ir kosmetologų, koks tas planas, nuo ko pradėti, nuo kokių estetinių procedūrų pradėti. Tai už tai sumaniau, kad labai svarbu ta pirminė konsultacija, labai dažnai mes ją darome kartu iškart jau su pirmom procedūrom, bet be abejo, jeigu aš vis daugėja pacientų, kurie nori ateiti ir susidaryti metų planą ir žinoti, ką daryti, nes rinkoje labai daug procedūrų, labai daug aparatų, labai daug specialistų, labai daug klinikų ir žmonės pasimetė, nes be abejo visos klinikos pačios geriausios, visi specialistai patys geriausi, o pasiūla yra labai skirtinga. Tai ir mes turime be abejo labai daug blogų rezultatų, nes matome ir gatvėse, ir renginiuose, kad yra tikrai buvo graži moteris, kažkas ne taip ir jinai ir turim nemažai žvaigždžių, kur atrodo, kas va dar labai svarbu, ar ne, procedūros, jeigu teisingai atlieki, tu turi pajaunėti. Turi šviežesnis atrodyti, laimingesnis, skaistesnis. Labai dažnai matau atliekamos procedūros ir atrodo vyresnis moteris arba vyrai, ar ne? Arba vyrai, pavyzdžiui, vyrom procedūrom tai daugiau moteriškumo suteikia, kas irgi reiškia ne taip atlikta. Tai, bet man turbūt didžiausias dalykas, jeigu moteris kažką daro, tai aš tikiuosi, kad jin atrodys jauniau bendram vaizde, bet neseniau. Ar ne, nes jin gali būti atrodyti lyg tai viskas lygu, raukšlių nėra, bet jinai bendras vaizdas atrodo ne pagal amžių vyresnė. Tai tokių tikrai matome ir mes. Tai kai ruošiamės, kaip aš darau, ar ne, nes man labai svarbu, ko žmogus nori. Antras dalykas, kol žmogus pasakoja, ko jis nori, aš vertinu veidą, veido proporcijas, yra 3 dalys, jos turi būti visos tolygios ar ne, kad matytume. Šita vieta labai dažnai sensta greičiausiai, nes mes daug mimikuojam, kokteilius geriam, kas rūko, kas šypsosi ir daug kalba ar ne, tai labai mobili zona. Ir kita zona yra kakta, ar ne, labai svarbu, kitos labai emocingos, labai daug emocijų turi, tai irgi arba ta viršus, arba pačia sensta greičiau. Tai kai aš matau moterį, nesvarbu koks amžius, ar ne, įprastai moteris ateina 35, sakykim, 35-40 metų, kada jau sako, nu jau kremai nepadeda, kaukės lakštinės nepadeda, jau kiek bemiegosiu, atsikeliu vis tiek, ateinu į darbą, išsimiegojus laiminga, sako, ko tokia pavargus? Tai sakė, blemba ir sunervina. Tai kai, arba kitas dalykas, vyrai dėl ko ateina, kada sako, ko tu piktas. Nu, kiek gali pykti, sako, nu, tai vyrai ateina dėl to, kad pikti, arba kai labai daug sportuoja, tai atletiški vyrai irgi labai svarbu, sunyksta riebalinis visas poodinis sluoksnis, jie gaunasi tokie įtrauktais skruostais, labai asketiški, tokie kaip iš kokio Tibeto grįžę. Bet kai aš irgi labai bijau moterų, kurios staigiai pradeda bėgti. Tai mielosios, daugiau 5 kilų neleidžiu. Gerai, nes yra tikrai tos, kurios pradeda bėgti 10 km, 20, 30, pradžioj labai pagražėja figūra, bet man siaubas veidas. Jisai visiškai sukrenta, jisai visas riebalinis, nuo čia vėliausiai nueina, bet nuo čia tai greičiausiai ir nuo krūtinės, ar ne? Tai tą turėkit omeny, kad tai jau kai pamatau, kad veidas sukritęs, sakau, nesakyk, kad tu pradėjai bėgiot, sako, taip, sakau, 10 kilų, taip. Nu,
Tai čia yra tokie iššūkiai ar ne, bet jie yra labai grožiui, labai negeri. Jau bent prašau iki 5 kilų mažint, tada ne taip baisu. Tai ką aš noriu pasakyt, kai pirmą kartą įvertinam, išklausai klientą, bet labai svarbu mano pačios nuomonė, ką aš matau ir į ką žiūriu. Lygiai taip pat turbūt ir jūs, ką padarius, greičiausiai būtų geriausias rezultatas ir matytųsi, kad pokytis yra, ar ne, kad žmogus pagražėjo. Tai be abejo reikalingos nuotraukos mūsų darbe, jūs turbūt nuotraukų nedarot, ar darot? Darot. Kažkaip anksčiau darydavom, paskui tas nutekinimas tos informacijos. Nu, dėl saugojimo nuotraukų irgi. Labai svarbu, kad turėtumėm, bet mūsų darbe tai praktiškai kokie 2/3 atvejų labai svarbu, kad mes būtinai reikia turėti nuotraukas. Įdomiausia, kad sekantis vizitas po 2 savaičių arba po 4 viską pamiršta, kaip atrodė, ypač jeigu nenusifotografavo. Nu tai pamiršta, kad tu gali paskiau muštis ir pešiotis. Bet jeigu turi nuotraukas, viskas ramu. Tai mes dar ką darom mimikoje, ar ne? Ne tik frontas, šonas, dar ir 2/3, bet ir pagurklis, ir kaklas, nes leidžiu kaklą, jinai pradeda kalbėti, kad į kaktą, kad kakle kažkas pasikeitė. Tai noriu pasakyti, kad visus atvejus reikia numatyti, nes visi nutinka mums. Ir tą reikia žiūrėti, nes nuotraukos tikrai padeda. Ir koks yra pagrindinis dalykas, yra čia metinis planas, jį tokį aš plius minus rekomenduoju bet kuriam, nesvarbu kokio amžiaus, ar 3-5, ar 50, ar paskutiniu metu po COVID turiu labai daug žmonių, 70-80 metų, moteris, kuris sako, žinai ką, visą gyvenimą rūpinausi vyru, vaikais, dabar anūkais, visus pinigus atidaviau, viskas, sakė, dabar numirsiu, kaliošus užversiu, sakė, padaryk mane gražią. Tai ir būna, kad jos nei karto nėra buvę net pas kosmetologą. Ant kiek nebuvo laiko, ant kiek nebuvo, sakykime, moteris pati savo prioritetas, ar ne? Tai ir jis sako, aš turbūt pavėlavau mažiausiai 40 metų, sakau. Mūsų korifėjai pasauliniai, estetiniai visada agresyviai sako, jeigu yra raukšlė, tu jau pavėlavai. Jeigu ten yra tas tipo, kur tu buvai. Bet aš manau, kad tada, kada žmogui parūpa, kada jam kliūdavo, tada ir laikas. Nes mados jos keičiasi, tu jeigu gerai jautiesi su visom raukšlytėm ir visu kuo, tai viskas gerai, čia yra filosofija, požiūris ir savijauta, kaip tu jautiesi kūne. Tai kai dažnai klausiu, jūs turbūt erzina viskas, kai specialistė, kad ar matau, manęs, pavyzdžiui, asmeniškai neerzina, be abejo, mano akis veikia kaip skeneriai, aš iškart nuskenuoju, matau, bet man netrukdo. Man nesinori ateit papurtyt, pasakyt, tu gal susileis botulinu. Ne, taip nėra, bet kai kuriem gydytojam taip yra, kad norisi, teko matyti, kad priejo restorane, sako, mergaitės negerai atrodot, paliko vizitinę, sako, jūs galėtumėt kaktą susitvarkyti. Jos tokiam šokė buvo, aš buvau šalia sekančio, tai įkala tau problemą, kurios tu gal visai neturėjai. Kai tu norėsi, tu ir pasidarysi. Tai estetika, estetinės procedūros šiai dienai mes suvokiam jau ne kaip prabangą, kaip galimybę nueiti, pasidaryti procedūrą veidui, nueiti pas gerą stilistą plaukų ar ne koloristą, tai yra galimybės, jos tapo galimybėmis ir jos pakankamai prieinamos ir už tai tiesiog reikia susiplanuoti, kad nepersistengti per daug. Ir nuo ko mes pradedam? Nuo odos paruošimų. Čia visada, jeigu moteris turi savo kosmetologą, aš visada prašau, kad grįžtų pas savo iki sekančios procedūros, jeigu mes kažką planuojam, arba darysim, arba gydom, kad visada toliau ir tęstų procedūras. Kada prašome susilaikyti nuo agresyvių, nes jūs irgi turite daug procedūrų.
Jeigu yra aknė ir aš pradedu aknės gydymą agresyviais vaistais, tai tą mėnesį aš norėčiau, kad nematytų kosmetologo, aš noriu pamatyt rezultatą. Bet po to mėnesio, kai aš matau atsaką į tuos vietinius vaistus, tada jau prašau, kad eitų ir lengvos rūgštys arba gali ir stipresnės, jeigu yra randai ir pustulės ir svarbiausia drėkinimas, barjero atstatymas man svarbu. Prie estetinių procedūrų labai gerai būtų padaryti paruošimą odos barjero, tai yra ir pilingas, ir aparatinės procedūros, ir, sakykime, drėkinimas, tam, kad žymiai geriau suveiktų visi kiti. Ir be abejo, vitaminas C, visi, reiškias, ko reikia odai, ar keramidai, ar drėkinantis, maitinantis, ar sakykime, be abejo, SPF turi būti, antioksidantai visi, tai jie labai svarbus, ar ne, mum tai tas labai padeda. Dabar sekantis etapas, kai oda paruošta, aš noriu ją sustiprinti. Visi dabar specialistai pasaulio prieš paimant botuliną, jeigu tu turi laiko, prieš paimant lazerį ir bet kurį kitą, būtina padėti padaryti, sustiprinti pačią odą, ar ne? Tai mes nekalbam apie jaunas 23, 20, 25, 27 metų mergaitės, nuo 27 daug kas labai sparčiai pradeda senėti, čia nuo genetikos priklauso, bet po 30 metų jau va ta regeneracija, regeneraciniai procesai, jie turėtų būti pradedami. Koks vienas iš regenerantų, kuris labai populiarus, tai yra gintaro rūgštis, ar ne? Jisai ir ramina, ir uždegimą mažina, ir per tą daro regeneraciją odos. Tai turbūt Lietuvoje labiausiai paplitęs ir daro turbūt visi, kas tik gali ir visur, bet yra labai stiprių, sakykime, regeneracinių produktų, kurie turi daug polipeptidų, polinukleotidų, aminorūgščių, nesurištų, reiškias, nesurišto hialurono. Ir jos vėlgi priklausoma. Pagal tai, kokios moterys Lietuvoje užimtos, aš kas 2 savaitės beveik niekad nedarau procedūrų. Vis tiek ritmas yra kas mėnesį, todėl kad vienas dalykas neturim mes to laiko, antras dalykas yra finansinis momentas, trečias dalykas, mūsų odos jautrios, kiek dursi, tiek mėlynės. Irgi mes negalim pastoviai būt mėlynės, ar ne, daugumos vis tiek turi, tai irgi tas ritmas yra tobula bent 2 padaryt. Bent 2 padaryt iš eilės, tai reiškia antras etapas regeneracija, antra, reiškia, darome 2 procedūras, kartais mes darome, jeigu bijo injekcijų, labai daug žmonių bijo skausmo. Kaip sakau, šita visa nauja karta, ypač jaunesnių žmonių, tai tirpstančių snieguolių. Jos sakau, tai negi negali pakentėti. Mes vis tiek sutepam nuskausmą. Ne, negaliu. Sakau, jūs neiškentėsit 1 dūrio, 5 dūrių, pavyzdžiui, profailo 5 dūrių. Ne, gerai, sakau, tai tada mezoterapija. Mezoterapiją papulėmis mes darom, bet mes rečiau, mes daugiau naudojame šautuvą, plazmo liftingą darome su šautuvu. Kodėl? Todėl, kad aš galiu įvesti 3 ml, 5 ml į tam tikrą odos gylį, palikti odoje, purškimo metodu lieka ant odos, tai gaunasi kaip kaukė, bet ir gaunasi 3000 dūrių. Tai reiškia, aš pradedu regeneraciją, ar ne? Plazma išvis, jeigu tu odos nesuerzinai, nesudirginai, neparuošei, nesujaudinai, kaip sako specialistai, tai tada jinai skystalas, nieko nepadaro. Tai už tai plazma geriausiai veikia po lazerių arba visokių dermabrazijų, po mikroadatinių, mezopenų ir taip toliau. Tai mes irgi darom plazmą su šautuvu. Tai irgi duoda švytėjimą. Sekantis dalykas, nuo 35 principe turėtų įsijungti lazeriai, bent jau nuo 40 metų amžiaus, tam, kad pasiekti dermos gylį, ar ne? Paviršių, kaip sakau, labai nori, pasimk druską, pasimk abrazyvės medžiagas, epidermitų padarysi regeneraciją, ar ne? Vienokią ar kitokią, su vienokiam kitokiam su rankšluosčiu ir tai patrini, jau vis tiek kažkokia regeneracija prasideda. Derma jinai tinginė, kol tu ją nieko neįbesi, nepadarysi, neįdursi, jinai nenori nieko atsinaujinti, jinai nenori reaguoti. Tai
kur mum reikalingi lazeriai, kada mes norim kažką nuimti nuo odos, kada mes norim sulyginti randus, tai randai, aknė, visi nelygumai ir kada mes norime duoti jaunatvišką vaizdą, stangrumą. Yra lazerių sistemos, kurių kombinacijos dėka mes gaminame kolageną, elastiną, ar ne, ir tada stangrėja oda iš vidaus. Tai be lazerių dėja ateina momentas, kada irgi negalime apseiti ir čia šiaip nuotraukose gana sunku, bet čia norėjau parodyti, ką viena procedūra, kaip odos kokybę keičia. Čia tik viena procedūra, ar ne? Tai ir pigmentacijos mažiau, poros traukiasi, ir stangrumas, skaistumas, ir net liečiant jaučiasi. Įprastai darom bent 2 procedūras. Čia irgi norėčiau pasakyti, čia dar lūpas iki galo dar nenusilupusi, bet kas pabando nors vieną tą procedūrą yra tikrai yra labai veido kokybė labai pagerėja. Ir stangrumas yra, ir šiek tiek liftas pasidaro, tai čia tik tai viena lazerio procedūra. Kada naudojam CO2 frakcinį, Lietuvoje mes visgi turime labai daug sausaodžių, plonaodžių. Šitą frakcinį mėgsta labai Amerika, kitos šalys. Rizika Lietuvoje yra irgi pigmentacija, nes lietuviai daug keliauja, yra daug paskiau pigmentacijų, kada mes jį tikrai naudojam, kada yra aknė ir nelygumai. Bet tą reikia ne vieną kartą padaryti. Bėda, kad iškrenta žmogus savaitei 2. Raudonis lieka iki pusės metų gali likti. Ir įdomiausia tai, kad jeigu užsienį Amerikoje, sakykime, Ispanijoje, vyresnės moterys nori to grožio, Lietuvoje dar mūsų, sakykime, 65, 70, 80 metų ne visos nori, ar ne? Jos neskiria tam nei laiko, nei pinigų, o jaunesniem ne visada aš skiriu šitą gydymą, todėl kad kartais jisai yra perteklinis, nes man labai svarbu, ką aš pridirbsiu. Plius šitas jisai plonina odą, tu nuskuti, ar ne? Kaip šiek tiek paviršių nuėmi, ypač jeigu yra randai, tai tu irgi negali kiek nori daryti. Irgi negali per vieną kartą labai giliai nueiti, nes ką tu padarysi, tiesiog randą. Esu ne vieną pacientę, gal ir jūs pačios matėtės, Ispanijoje labai tie cheminiai pilingai iš Amerikos ateina, tokius pilingus padaro, kad kaip makiažą nuėmė, su makiažu jin gerai atrodo. Nuėmė makiažą, nėra odos struktūros. Matėt, kaip lašinys atrodo? Matėt kada nors tokį vaizdą? Viskas sukoguliuota. Nėra odos, net porų nesimato. Ir Jėzus Marija, sakau, kur jūsų sveika oda, tai randi kur nors. Tiek sulyginta, tiek viskas vientisas randas. Dabar dėl botulino. Botuliną iš tikrųjų mes leidžiame absoliučiai visur. Tai reiškia populiariausia tarpuakis, kakta, žąsų kojelis, antakių lankas, bet žandikaulio linija populiarėja, tą leidžiau pakankamai daug prieš 20 metų, paskiau mečiau, nes daug kas neskirdavo tam, sakykime, dėmesio arba norėdavo daugiau kitų procedūrų, bet žandikaulio linija, nefertitės kaklas, daug vis dažniau tenka suleisti bent kuriam laikui į maseterius, ar ne, nes skauda žandikaulius, dantų griežimas. Azijoje labai populiaru gulbės kaklas, ypač vadinasi prieš vestuves, kad būtų gražus ištemptas nuleisti petukai, tai leidžiamas į kaklą, gali leisti į blauzdas, kur tik nori gali leisti. Žodžiu, tik tai kibirais, bet pats populiariausias veidas, ar ne? Tai kuo jisai gerai, kas esat bandę, kas nebandė, bet iš tiesų puikiai procedūra, vėlgi reikia įvairios technikos yra ir yra nemažai tų, bent 3 yra oficialūs botulino toksinai Lietuvoje. Aš labai myliu Veidė Vistabelį, botoksą, tą labiausiai pasauly populiarų botuliną, disportą kartais leidžiu, bet jis man grubesnis, vulgaresnis, daugiau turi tokio nuleidimo veido, ypač vyresnėme amžiuje, bet botulinas yra būtent ten, kur mes norim mimiką sutvarkyti. Labai yra daug maišo žmonės botuliną su fileriais, absoliučiai neskiria,
Tai vyrai sako, čia botulino į lūpas prisileidusios tos moterys. Ne, tai botulinas yra mimikai, ar ne, tai jisai mum labai svarbus. Kai mes norim struktūrą atstatyti, naudojam užpildus. Dabar patys populiariausi užpildai buvo hialurono, juvedermos užpildai yra turbūt vieni prabangiausių, bet jie, sakykim, daug metų rinkoje, ir aš daug metų pati dirbu su jais, tai noriu pasakyti, aš miegu ramiai, nuo 2007 juos leidžiu, Lietuvoje jų dar nebuvo, veždavausi iš užsienio, bet neturėjau per tiek metų nei vienos komplikacijos, dėl ko aš turėčiau būti nerami ar taip toliau. Tai geras produktas, kokybiškas, brangesnis gal negu kiti, daug yra kinietiškų prekių, bet na, veide aš nenoriu taupyti nei sau, nei kitiem. Vienas dalykas, aš noriu žinoti, ką leidžiu ir kad po 10 metų tai bus kokybiška ir nebus mišrainės ir nebus kros reakcijų ar ne, kryžminių kažkokių. Antras dalykas yra dabar labai populiari harmonika su kalciu, anksčiau buvo radiesas, kur vengdavau jaunom mergaitėm leisti, daugiau jau žymiai vyresnėm, nes jeigu ten sucementuos, kaip sakau, sušoks, tai jau nieko tokio, į naudą. Sculptra yra reiškias, laktinė rūgštis, pieno rūgštis, LNC yra polikaproninė. Žodžiu, jie daro irgi kaip užpildymą, natūralų regeneraciją, odos pokyčius. Kiek reikia daryti, jeigu užpildus darom kartą į metus, tie, kurie yra su biostimuliacija, kartą į 2 metus daroma. Tai žodžiu, pereinama prie labiau ilgalaikio poveikio, tai čia tik noriu pasakyti, kad po lazerio moteriai buvo šiek tiek ir padaryta 2 švirkštai, reiškia, hialurono rūgšties, ką nori duoda jaunatviškumo. Atrodo tiek nedaug, aš stengiuosi, kad kuo mažiau produkto būtų įvesta į organizmą, į odą, bet kad būtų ten techniškai durta ten, kur duos didžiausią rezultatą, ar ne? Tai mano tikslas nėra kuo daugiau produktų įvest, nes man reikia irgi galvoti, kas ten, ar hialuronas visom veide, ar oda, ar ne, ir kokios struktūros. Tai čia irgi vienas iš pavyzdžių pacienčių, ką kartu botulinas ir nes jinai čia tipo bučkį duoda, ar ne? Tai labai botulinas kartu su fileriais, ką gali duoti. Ir man kas labai svarbu, ar ne, kad jinai kuo natūraliau atrodytų, nebūtų išlūsta, nebūtų sustorėjusi, nesubopėjusi, kaip sako. Tik nepadarykit mane bobo. Tai irgi toks yra pasakymas. Tai, nu, tos proporcijos labai, nu, svarbios ir geriau mažiau negu daugiau. Tai kombinuotas estetinis gydymas, už tai mes visko po truputį geriau darom. Ir dar vienas dalykas, vat ir dar vat Portugalijoje diskutavom su, reiškias, diskusijos klubuose, kad pirmi metai yra paruošimo. Pirmi metai, kada jeigu moteris ateina pirmą kartą kažko nedariusi, tai yra daugiau, reikia ir tą padaryti, ir tą padaryti, ir tą padaryti, ir tą. Tai intensyvesni tiek galbūt finansiškai ir procedūrų apimtimis. Vėliau paliekam botuliną 2 kartus į metus, biostimuliantą 2 arba 4 kartus į metus, filerius kartą į metus. Kartą į metus arba kas 2-3 metus. Tai ką noriu pasakyti, kad vėliau, kai tu pastatai tūrį, kai pastatai kokybę, priežiūrai reikia mažiau. Ir tu gali ilgiau išlaikyti tą bendrą rezultatą. Tai vėlgi grįžtu prie to, kad tarp procedūrų veido odos kokybė, priežiūra yra labai svarbi ir joks skruostų išpūtimas makro arba ten, vėlgi dar dabar turbūt pastebėjot, labai daug merginų matau, kad ant tiek padarytos vyriškos apatinės dalys, kad jos kaip transvestitės atrodo. Tai yra blogas darbas, ar ne? Moteris turi būti vis tiek, jinai į putlumą, į ovalumą, jinai irgi neturi būti trikampiai, kaip Azijoje su trikampiais vaikšto, bet irgi neturi būti transvestitinis veidas. Tai vėlgi yra skonio reikalas ir dažnai būna ir susipykstu su pacientėm, kad sako, aš noriu taip, sakau, negaliu daryti, arba noriu dvigubų lūpų, ar ne? Nu, netinka, proporcijos netinka, negražu, baisiai atrodysim, gėda man bus.
Tai ačiū Dievui aš tokių neturiu. Nu, pas mane ateina moterys, kurios vėlgi gal renkasi, nu, pagal tai vis tiek visi žiūri, kaip tu ir pats atrodai. Tai aš neturiu ekstremalių poreikių, bet jeigu ir ateina, tai labai tada vis tiek keičiu jų nuomonę ir vis tiek nedarau, ko jos nori. Kitas dalykas, ar turiu moterų sugadintų? Taip turiu, verkiančių sugadintų, kur reikia atstatyti. Įprastai mes nemėgstam imti po procedūrų perpūstų lūpų, perpūstų skruostų ir visa kita. Bet jeigu variantas verkia, neis, negrįš, nes nėra, nu, arba net neturi pas ką grįžti, nesgi jeigu pasiskundžia labai dažnai, gi nėra nei čekio, kad apmokėta, nėra nei įrašo ir sako, jūs ponia pas mane išvis nebuvo, jeigu kokiam garažėlį. Tai žodžiu, tokiu atveju tada užsiemam su gydymu, bet aišku, tu net nežinai nei koks produktas. Tai dar vat ką noriu pasakyti, kad labai svarbu, jeigu kažką darotės, kad žinotumėt, ką leidžia, kiek leidžia, kur leidžia ir tobula būtų, kad dar būtų, nes visi mūsų produktai yra žymimi ir turi lipdukus, kad būtų būtinai lipdukai. Nes ir galiojimo laikas, aš turiu tiek atvejų ir teisminių bylų, kada negaliojantys suleisti, kada neregistruoti suleisti, moterim iškritę, nu, nerodžiau čia, bet turiu, kur iškritę tiesiog gabalais, gražios, nuostabios moteris ir nu, randai. Tai visko būna, ar ne? Tai tiesiog labai, tai yra atsakingai, rinktis reikia atsakingai, dupcija, jeigu bus koks randas, tai nieko tokio, bet jeigu veide, tai vis tiek tai, nu, visų pirma, psichiką sugadina, paskiau beviltiškumas apima. Tai žodžiu, estetika toks dalykas, kad mažiau yra geriau. Lėčiau yra sveikiau ir gražiau ir tai turi būti ir malonumas, ar ne, kad tu matai. Kitas dalykas, padarai vieną stimuliaciją, turi matyti rezultatą. Ar tau taip veikia, ar tau patinka, ar tau taip jaukiai jaučiasi, nes jeigu aš noriu gyventi iki 100 metų graži, tai aš turiu galvoti, ką aš darau irgi, nes man gali bele ką pasiūlyti. Ar ne, tai turi galvoti, o kaip tu, tai ką reiškia, tai reiškia reikia edukacijos, reikia truputį ir patiem domėtis, nes daug kas sako, ai nesvarbu, darykit ką nori, ne, klausyk, tu paskaityk, nes kai bus kažkas ne taip, tai už viską vis tiek aš kalta. Taip, tai reikia edukuoti ir kad žinotų, aišku, daug yra panikų, dėl ko estetikos daugumas gydytojų, dermatologų nenori daryti, nes ne kamerai išlesa smegenis, ar ne, nes kas nors nutinka, panikuoja, pergyvena ir yra žmonių, kurie neklauso, daro, ką nori, paskiau yra komplikacijos. Gerai, kad mes žinom, kaip tai sutvarkyti, suvaldyti, bet iš principo reikia labai daug amortizuoti emocijų, labai daug reikia galvoti, kaip atlaikyti, nes po savaitgalio, po savaitės darbų būna, mes skambinam sekančią dieną, būtinai po procedūrų, tam, kad žinom, bus panika. Panikos ypač su lūpomis, nes jos visada dvigubai, trigubai padidėja. Nu tai tada ką vyrui pasakysiu, nu tai aišku, lūpas reikia daryti, kai vyro nėra namie. Bet žodžiu, nu tai taip ir yra, skambina, priimsit po darbo, bet kada ryte, vyras komandiruotė išvažiavo, sakau, gerai, liek. Mintis, nu, moteris gudrios labai ir natūralios, tai kaip ir mano draugės. Nu tai vyrai tai nesupranta, ką jos pasidarė, sakė, tu tik lūpų nedaryk, tai sako, kad tu žinotum. Čia kaip apie tas meškeres, ar ne, kad tu žinotum, kiek jos vertos. Nu tai va, tai tiek norėjau pasidalinti, gal turite klausimų? Ar viskas aišku? Viskas aišku. Viskas aišku, kad norim būti saugios, norim būti gražios, kad reikia prižiūrėti odą, kad reikia sveikos, įsimiegojusios ir laimingos, ar ne? Jokie kremai nepadarys ir švytinčios odos, jeigu nesijausime laimingos ir patenkintos.